Labadiena Lietuvoje, 14 valandų. Labai malonu, kad šią penktadienio popietę leidžiate kartu su LRT televizija ir laida Labadiena Lietuva. O štai ką parengėme jums šią popietę. Valdantieji kaltina prezidentą prieš rinkimus rodant simpatijas kai kurioms partijoms. Prezidentūra tai neigia. Ar tikrai tai bandoma kištis į rinkimų kampaniją, politologės Rimos Urbonaitės komentaras. Sostinės savivaldybė pristatė specialią skambučių liniją. Paskambinę gyventojai galės pasikonsultuoti civilinės saugos klausimais. Kita tema – Prancūzijoje baigėsi vienos ilgiausių lobių paieškos. Rasta ilgiau nei 30 metų ieškota bronzinė pelėda. Koks atlygis laukia radėjo. Na ir minint pasaulinę gyvūnijos dieną pasidomėsime, kaip elgtis pastebėjus pasiklydusį ar priklydusį keturkojį. Bet tai tik keletas temų, jų bus žinoma ir daugiau. Pradžioje žinios ir Marijus Žiedas. Labadiena Lietuva tęsia darbus ir tikriausiai jau spėjote suskaičiuoti, kad Seimo rinkimai jau kitą sekmadienį. Ir rinkimų programas išnagrinėjusi verslo bendruomenė sako, akivaizdu, kad partijų dėmesys orientuotas į rinkėjus, kurie nėra darbo vieta sau ir kitiems sukūrę žmonės. Ir daug lozungų, kraštutinumų ir jokios aiškios vizijos, kaip auginti šalies ekonomiką. Iš vienų paims, kitiems atiduos. Toks bendras įspūdis verslas sako, žiūrint į partijų pažadus. Aš supratau vieną, kad dirbti mums nereikia. Aplamai galbūt visai nedirbkim visi, pinigai birės iš dangaus patys. Skaitant programas, atrodo, kad įmanoma stebuklingų būdų padidinti biudžetą ir tokiu būdu, na, pakeisti daugybę dalykų ekonomikoje Lietuvos. To tokio chaotiškumo kai kurių partijų programose noro atimti ir padalinti, arba atleisti kaip tik visus nuo mokesčių, ar dar kažkokių dalykų, tai apstu. Žaliųjų partija žada mažiau mokesčių visiems dirbantiems, taikos koalicija dirbantiems pensininkams. Lenkų rinkimų akcija kalba apie 1 euro mokestį gaunantiems minimalią algą. Jinai yra parašęs mokesčių solidarumo principas 1 euro mokestis. Tai aš žinokit, va šitas mane tikrai labai nustebino ir aš nesupratau, koks mokestis ir ką ten ruošiasi iš tikrųjų paimti. Regionų partija žada spręsti problemas mokesčių sistemoje, liberalų sąjūdis nekaitalioti mokesčių pavieniais užmojais, socialdemokratai aiškius ir teisingus mokesčius, konservatoriai ir laisvės partija augimui palankė mokesčių sistemą. Nuo startuolio iki smulkaus vidutinio verslo regione, iki technologijų milžino, tai ką augins? Visus augins. Kursime augimui palankę mokesčių sistemą. Kaip ir atrodo labai gerai, tačiau žinant čia paskutinę istoriją, kas vyko dabar paskutiniais metais, na, mus tikrai pritrenkė tas noras individualią veiklą sulyginti su darbo santykiais. Tarp gerų mokestinių idėjų verslas priskiria 2 – neapmokestinti reinvestuojamo pelno, bei suvienodinti minimalią algą ir neapmokestinamą į pajamų dydį. Bet žiūrint bendrai, verslininkai sako, trūksta sisteminio požiūrio į mokesčius. Tai yra blogai, nes viešoje diskusijoje mes taigi matome, kad bemaž didžioji dalis partijų sako, kad jos ateis ir peržiūrės mokesčius. Mokestinės iniciatyvos, jeigu imti irgi taip žiūrėti daugumai, iniciatyvų yra labiau skirtos papildomai apmokestinti verslą, papildomai apmokestinti daug uždirbančius. Nacionalinis susivienijimas panaikintų regresinę mokesčių sistemą, vardan Lietuvos didžiausiams pajamoms įvestų progresinius mokesčius. Bet tai verslas sako priešinga kryptis tam, kad dalis partijų kalba apie investicijų, aukštos pridėtinės vertės ekonomikos, inovacijų skatinimą. Šitos darbo vietos iš tikrųjų yra daugiau apmokamos dažnai ir didesni atlyginimai. Tai kaip mes sieksime paruošti tuos specialistus arba prisitraukti tokius talentus, jeigu mes nuo jų nuskaičiuosime vis daugiau pinigėlių. Daug partijų dėmesio kainoms ir vietiniams gamintojams, prekybininkams. Tarp Liaudies partijos ir Valstiečių žaliųjų pažadų mažesnis PVM maistui. Lenkų rinkimo akcija konkrečiai žada 5% PVM maistui. Laisvė ir teisingumas šalia bazinio žada sumažintus 3 PVM tarifus. Tautos ir teisingumo sąjunga, nacionalinis susivienijimas žada suvaldyti kainų augimą, mažinti pragyvenimo kainas. Vardan Lietuvos būtiniausių produktų kainų monitoringą.
Daugelis partijų skatintų, lengvatomis remtų smulkiuosius, stabdytų jų stumimą iš rinkos. Bet taip pat iš kitos pusės yra parašyta apie peržiūrėjimą esamų lengvatų. Partijos turi ir nemokestinių idėjų, pavyzdžiui, trumpintų darbo savaitę iki 4 dienų, įvestų daugiau laisvadienių. Pramonininkai skaičiuoja per vieną darbo dieną sumokama iki 130 milijonų eurų mokesčių. Pavyzdžiui, yra daug pasiūlymų, ten, sakykime, padidinti atlyginimus arba, žodžiu, įsteigti nacionalinį banką. Reiškia, yra, pavyzdžiui, pasiūlymas sugražinti viliborą, kad ir ką tai reikštų. Mes matome pliūpsnį. Apie valstybinį banką kalba 6 partijos, ko ne pusė partijų žada su bendrove Ignitis susijusių pokyčių, sugražintų ją valstybei. Visos programinės nuostatos, aišku, yra orientuotos į rinkėją, į paprastą žmogų ir dažnai, aš manau, kad kalbama tik tai tam, kad kalbėtų, o ne tam, kad kaip įgyvendinti. Pramonininkai, investuotojų forumas, verslo ar darbdavių konfederacijos sako, politikai turėtų galvoti, kaip auginti ekonomiką. Sukūrus daugiau BVP, daugiau pinigų bus viešajam sektoriui, pensininkams. Mokesčių nedidinti bent metus 1,5, geriau pasiskolinti, biudžeto deficitas tą leidžia šaliai. Smulkiojo ir vidutinio verslo taryba norėtų, kad maži verslai galėtų lygiavertiškai pretenduoti bent į pusę viešųjų pirkimų. Taip pat laukia ombudsmeno institucijos. Nuo susipažinti su kandidatais į Seimą, savo vienmandatį apygardoje ir užduoti jiems klausimus galima, žinau, ką renku debatuose. Jie kasdien transliuojami LRT LT portale ir žinau, ką renku socialiniuose tinkluose. Dabar laidoje kita tema. Vilniuje pradėjo veikti speciali skambučių linija, skirta sostinės gyventojams, konsultuotis civilinės saugos klausimais. Mūsų studijoje yra gynybos ir saugumo ekspertas Aurimas Navys, taip pat Vilniaus miesto tarybos narys. Labadiena. Labadiena. Aš noriu pradėti ne nuo linijos, bet nuo jūsų kaip gynybos ir saugumo eksperto. Ar jūsų dažnai klausia patarimų ir su jumis dažnai konsultuojasi būtent civilinės saugos klausimais? Aš atskleisiu jums paslaptį. Kai mes pradėjome kalbėti apie valstybės Vilniaus gynybos politiką, apie evakuacijos planus ir apskritai apie ekstremalių situacijų valdymą, vienas iš mano siūlymų buvo būtent tokios linijos įkūrimas ir, na, šiek tiek aš pajokausiu egoistiniais tikslais, nes taip, iš tiesų, na, aš neturiu tiek laiko, kad atsakinėčiau kiekvienam žmogui išsamei jo klausimus. Aš suprantu, kodėl tie klausimai kyla. Žmonės išgyvena didelį nerimą. Ir bendravimas yra vienas iš, tiesioginis bendravimas yra vienas iš tų būdų, kur ne tik sumažinamas nerimas, bet iš tiesų, esant reikalui, aš tikiuosi, kad, na, nereikės to, bet esant reikalui, padeda suvaldyti chaosą, padeda suvaldyti, na, neracionalų žmonių elgesį, kuris kyla ne dėl to, kad tie kažkokie neprotingi, bet dėl to, kad tiesiog jie nežino, ką daryti. Tai būtent tuo tikslu yra ir įkurta šita linija. Ir jeigu taip jau nutiktų, kad iš tiesų iškyla poreikis žmonėms pasikonsultuoti, asmeniškai pasiklausti, ką daryti, tai be abejo jie galės tą daryti ir turbūt ne tik Vilniuje, šiaip bet kuris Lietuvos gyventojas gali pasiskambinti. Taip, norėjau paklausti, ar jau čia tik vilniečiai galės paskambinti. Tai kokių klausimų jūs dažniausiai sulaukdavot, į ką galima orientuotis, kas neramina gyventojus? Kad ir pradėkime, paminėkime temą, kuri dabar labai populiari, čia balionai, ar ne? Tai daugelis žmonių, turiu minį meteorologinius balionus, kurie krenta pas mus Lietuvos teritorijoje iš Baltarusijos. Žmonės apima nerimas ir jie klausia, kas, ko iš to, na, laukti, ko tikėtis, ar čia jau bėgti, ar kažkaip jiems reikia pasiruošti, ar reikia slėptis, ar reikia įsirengti priedangas nuo tų balionų ir taip toliau ir panašiai, kur, na, tikrai aš tuos klausimus suprantu, kodėl tie klausimai kyla ir stengiuosi juos atsakyti, bet, kaip ir minėjau, kartais tiesiog tai yra, na, tai ne vieno žmogaus darbas. Bet paskambinę šiuo numeriu 19101, ne jūs atsiliepsit, ne jūs atsakysit, kas atsakys į tuos klausimus? Yra paruošti specialistai iš tiesų, kurie, na, turi tam tikrą parengimą,
kaip atsakyti tam tikrus klausimus, kurie yra susiję su civiline sauga, su krizinėm situacijom, su ekstremaliom situacijom. Jeigu jie nežino atsakymų į klausimą, be abejo, jie gali nukreipti į tuos specialistus, kurie yra parengti. Taip pat yra išleista publikacija Raudonojo kryžiaus, kurioje irgi rekomendacijos surašytos. Na ir aišku, aš turiu priminti 72.lt internetinį puslapį, kuriame taip pat yra tos rekomendacijos. Bet aš dar kartą norėčiau pabrėžti, kad žmonėms yra nepaprastai svarbus tas žmogiškas ryšys. Ir galų gale patikima informacija, nes atrodytų, mes galim internete paguglinus daug informacijos įvairios rasti, bet ar tada sunku atsirinkti, ar ne? Iš tiesų, tai yra kitas labai svarbus aspektas ir jis jau yra parašytas kai kur dėja krauju. Mes kalbame apie Ukrainą, mes kalbame apie kai kurias kitas valstybės arba šalis, kur vyksta kariniai veiksmai arba provokacijos, galbame apie matyt artimuosius rytus, Izraelis būtų pavyzdys, kur iš tiesų, ar tai būtų valstybės priešiškos, ar tai būtų teroristiniai junginiai, kurie rengia tyčinės provokacijas informacinės tame tarpe. Na ir iš tiesų ta linija yra skirta tam, kad bet kuris Lietuvos pilietis, Vilniaus gyventojas, aišku, taip pat, na, galėtų kreiptis ir įsitikinti, ar tai, ką jisai ką tik sužinojo, o dažniausiai tas, kas sužinojo, yra informacija gazdinanti, pavyzdžiui, sprogo Astravo atominė elektrinė, ar tai yra tiesa, ar iš tiesų yra užterštas vanduo ir nebegalima jo gerti. Nes tokių dalykų mes galime, kaip jūs paminėjote, atrasti tyčia ar netyčia skleidžiamų socialiniuose tinkluose. Ir skelbiama, kad ši linija yra sudėtinio Vilniaus gynybos plano dalis ir kaip įgyvendinami kiti šio plano etapai ir kur visgi reikia dar daugiausiai padirbėti? Pagrindinis mano supratimų uždavinys, kuris šiuo metu tikrai yra jau prie pabaigos ir tikrai mes tos yra pakankamai didelės tam intelektualinės pajėgos ir pats Vilniaus meras Valdas Benkunskas yra tikrai tam didelį dėmesį skiriantis, tai yra evakuacijos planai. Išvykimas iš Vilniaus, nes iš tiesų patirtis rodo liūdna patirtis, o pavyzdžiui, Kyjevo patirtis, kad iš tiesų yra labai daug chaoso, jeigu tektų tą daryti. Ir be abejo yra kitas pasirengimas, tai yra sirenos, ankstyvojo įspėjimo, kad taip sakant, tai yra priedangų kūrimas ir mes taip pat jau priedangų, ką mes pažengiam kaip Vilniaus miestas ir kaip Vilniaus taryba, mes pristatysime jau kitą savaitę, spalio 11 dieną, Pilaitė. Ačiū Jums, gynybos ir saugumo ekspertas Aurimas Navys. Aptarėme tai, kad Vilniuje pradėjo veikti speciali skambučių linija, skirta sostinės gyventojams, bet ir ne tik. Ir jie paskambinę galės konsultuotis civilinės saugos klausimais. Dabar laidoje trumpa pertrauka, po kurios grįžę kalbėsime apie meteorologinius balionus, kurie leidžiasi Pietų Korėjoje. Labai diena, Lietuva, toliau jūsų eteryje. Ačiū, kad žiūrite. Šiaurės Korėja paleido dar daugiau šiukšlių pripildytų oro balionų į Pietų Korėją. Ir tai jau antras atvejis po to, kai Pietų Korėja šio savaitės pradžioje per karinį paradą pademonstravo savo ginkluotę. Šią temą dabar kalbėsime su Lietuvos ambasadoriumi Pietų Korėjoje, Ričardu Šlepavičiumi. Labą dieną. Labą dieną. Jūs... Ir labas vakaras. Taip, pas jūs labas vakaras. Jūs šią savaitę jau dalyjotės Facebook'e nuotraukomis tų balionų, šią savaitę jau matėte, ar šiandien matėte? Šiandien aš nemačiau, bet mano dukros mokyklos stadione nusileido balionas, tai vaikai buvo vaikams draudžiama išeiti iš mokyklos į lauką, kol neatvyko specialios tarnybos ir neutralizavo šito baliono. Tai būtent norėjau ir paklausti, kaip yra reaguojama, kai tų balionų sulaukiama taip dažnai, nes jau, kaip ir sakiau, vien šią savaitę tai yra antras atvejis ir jų yra siunčiama dideliais kiekiais. Šitą, vadinkim, tą akciją balionų siuntimo prasidėjo gegužės mėnesį ir nuo to laiko maždaug 5500 balionų iš Šiaurės Korėjos išskrido į Pietų Korėją. Sistema veikia pakankamai sklandžiai, labai gerai suorganizuota yra civilinės saugos sistema, žmonės gauna pranešimus į mobiliuosius telefonus, bet kas netgi užsienietis, kuris atvyksta į Korėją ir prisijungia prie korėjietiško mobilaus ryšio tinklo,
automatiškai gauna civilinės saugos pranešimus apie įvairius įvykius, įskaitant ir skrendančius oro balionus. Žmonės yra instruktuoti neliesti jų, prie jų nesertinti ir iš karto informuoti specialias tarnybas, kad toks balionas nusileido. Be abejonės tai yra iššūkis ir grėsmė, maždaug skaičiuojant nuo birželio mėnesio, šalia Seulo esantis du didžiuliai oro uostai, ne šešis kartus buvo sustabdę savo veiklą, nes buvo pavojus skrydžių saugai. Taip pat dėl techninių charakteristikų. Šitie balionai turi tokį mechaninį ar elektroninį turbūt laiko matuoklį. Idėja yra, kaip čia matote nuotraukoje, kad tas balionas suveiktų laikmetis ir tą krovinį numestų, jis kuo plačiau pasklistų. Tai šitie laikmečiai yra, energija gauna iš baterijų, jos įkaista. Ir taip nutinka, kad tie balionai nespėja numesti savo krovinių ir nukrenta su krovinių, su tuo laikmečiu ant žemės. Tai dėl to jau kilo bent 20 gaisrų Pietų Korėje, būtent sukeltų šitų oro balionų. Tai yra, tie iššūkiai yra grėsmės. Turbūt dar viena grėsmė, kurios neįvyko, bet kurią reikia įvertinti, kad galėtų nutikti, jeigu toks balionas nusileistų ant automagistralės arba kelio, kai yra intensyvus eismas. Tai tikėtina, kad tai sukeltų auto įvykį, bet kol kas to nebuvo. Iškris vieną atvejį, kai užsidegė krovinis automobilis, kuris stovėjo parkavimo vietoj, ant jo nukrito toks balionas ir nuo to, kaip minėto to laikmečio, jis užsidegė ir visas automobilis sudegė. Jūs minėjote, kad puikiai veikia perspėjimo sistema, bet vis tiek kaip vertina korejiečiai tuos balionus, kaip jie nareaguoja, kai juos pamato, yra įspėti neliesti, bet kaip vyksta iš tiesų gyvenime? Nu, taip ir vyksta. Vėlgi, truputėlį priešistorės. Tai šitie balionai yra tam tikrų prasme atsakas Šiaurės Korejos į pietų Korejos žmogaus teisų organizacijas arba pabėgėlių Šiaurės Korejos siunčiamus balionus į Šiaurės Koreją, kuriuose siunčia informaciją apie režimą arba informacijos kaupiklius su korėtiškais filmais arba su muzika. Taip stengdamėsi žmonėms Šiaurės Korejoje duoti daugiau informacijos apie laisvą gyvenimą, apie gyvenimą už šitos valstybės sienų. Taip pietų Korejų žmonės supranta svarbą informavimo Šiaurės Korejiečių, jis tai yra ta pati tauta, apie kitokią gyvenimą, apie alternatyvų gyvenimą, negu kurį gyvena tenais. Ir supranta, kad tai yra iššūkis arba tai yra ta grėsmė, kuri kyla kaip režimo atsakas. Be abejonės tai yra neramu. Žmonės supranta, kad tai yra reali grėsmė ir nuostoliai, kuriuos jau šalis patyrė, yra skaičiuojama šimtais tūkstančių eurų dėl oro uostų uždarymų, dėl gaisrų. Bet turbūt kažkokios panikos arba nevaldomų procesų nėra. Šalis jau yra pratusi gyventi šalia neprognozuojamo kaimyno ir žmonės yra nuo mokyklos ruošiami tokiems įvairiems incidentams. Ir šiuo atveju veikia sistema, kai žmonės operatyviai informuoja specialias tarnybas apie tuos balionus ir jų neliečia. Neteko girdėti ar matyti bent vieno atveju, kad žmogus nukentėtų. Kol kas nėra jokių aukų ar nukentėjusių dėl šitų balionų. Bet pati Pietų Korėja, tiksliau, aktyvistai taip pat tęsia na tą akciją ir skleidžia informaciją Šiaurės Korėjai. Taip, aktyvistai tęsia ir taip pat Pietų Korėja reaktyvavo savo garsus siųstuvus arba garsakalius, kaip jūs jau įvardinti, kurie yra pastatyti ant demarkacinės zonos. Man teko prieš porą savaičių lankytis toje demarkacinėje zonoje ir girdėti, kaip jie veikia. Jų galingumas nėra didelis, maždaug garsas pasiekia apie kokius 4-5 kilometrus. Iš esmės pasiekia Šiaurės Korejos pasieniečius, kariuomenė, kur yra kito demarkacinės zonai. Šiaurės Korejos režimo tai netenkina. Įvairių versijų gandų tenka išgirsti, kaip jie elgiasi. Tai sako, vieni sako, kad jie pasieniečiams išduoda ausų kištukus, kad jie užsikimštų ir negirdėtų.
arba liepia dainuoti pasieniečiams ir kariams, kad jie negirdėtų šito garso sklindančių iš Pietų Korejos. Tačiau ta tokia informacinė kova, jinai vyksta. Ir tos šiukšlės, kurias siunčia Šiaurės Koreja, tai yra tarsi atsakas į tuos filmus, į tą muziką, kurią siunčia Pietų Koreja, tarsi tai būtų irgi šiukšlės. Toks informacinės šiukšlės siunčiamos Šiaurės Korejai, o Šiaurės Koreja tiesiog siunčia šiukšlės į Pietų Korejai. Jūs minėjote, kad labai dar rimtų incidentų nėra buvę, bet kas turėtų nutikti ir kokiu atveju Pietų Koreja imtųsi rimtesnio atsako? Turbūt, kuriuos atsakant, kas tas yra rimtesnis atsakas. Koreja yra labai urbanizuota valstybė ir šitie balionai skrenda virš Seulo, kuriame yra 11 milijonų gyventojų. Tai dabar juos numušti virš miesto ar kažkaip sunaikinti yra turbūt dar didesnė rizika, negu sekti juos ir žiūrėti, kurie tenais nusileis. Tai tas atsakas yra sunkiai suprantamas, koks jis galėtų būti, neišprovokuojant ginkluoto konflikto. Gali būti, kad šita Šiaurės Korejos akcija, jinai nesitęs begalę laiko. Yra viena versija, kad tai gali baigtis pakankamai greitai, nes pirmadienį ateinantį Šiaurės Koreja turėtų pakeisti savo konstituciją ir atsisakyti Korejos suvienijimų doktrinos ir teisinti dviejų valstybių sprendimą, kad Korejos visą laiką bus atskiros šalis ir galbūt po to konstitucijos pakeitimo šitų provokacijų sumažės. Bet tik viena iš versijų. Yra daug spėlionių, bet greičiausiai to atsako kažkokio griežtesnio iš Pietų Korejos tikėtis nevertėtų, nes taip įtampa yra pakankamai didelė. Tai tas kažkoks jėgos panaudojimas tik išprovokuotų, dar pablogint situaciją. Tai turbūt kelias, kuriuo dabar einama, yra, kad išvengti kažkokių tai blogų pasiekmių, turbūt yra tas, kurio bus turbūt einama. Ačiū Jums, kalbėjome su Lietuvos ambasadoriumi Pietų Korejoje Ričardu Šlepavičiumi apie tai, kad Pietų Koreja sulaukė dar daugiau balionų pripildytų šiukšlėmis iš Šiaurės Korejos ir apie tai, kaip Pietų Koreja tvarkosi su tokiais balionais. Mes tęsiame laidą. Ir antrus metus Lietuvos Šaulių sąjunga ir Tech Park Kaunas rengė hakatoną ir sekmadienį paaiškės geriausios idėjos, kuriant gynybos inovacijas. Renginio organizatoriai sako, registracija teko stabdyti anksčiau ir toks susidomėjimas esą rodo, kad žmonėms rūpi šalies saugumas. Plačiau papasakos mano kolegė Jūratė Anilionytė. Labadiena, sekmadienį paaiškės hakatono, šių metų hakatono laimėtojai, o mes su pernykščio hakatono laimėtojų, vienu iš laimėtojų, turbūt taip reiktų sakyti, pakalbėsime su pon Martynu Bajaraičiu. Sveiki. Labadiena. Kokia idėja jūsų laimėjo pernai? Mūsų idėja laimėjo termoelektrinis generatorius. Mes sprendėm problemą, kad rusai pradėjo naudoti polimą prieš Ukrainos energetinę sistemą. Ir tokiu būdu jie padėjo daug žmonių į kritinę situaciją. Mes pažiūrėjom, kad pas mus gali panašaus kažkas nutikti. Dėl to bandėm išspręsti tai naudodami kažkokią tai technologijas, kurios jau yra pasitvirtinusios. Ir pavyko sugeneruoti tokio maždaug principo generatorių šiluminį, kuris skirtas yra krauti USB renginiams. Nes tai yra pagrindiniai renginiai, kurie žmonėms reikalingi komunikacijai. Metu. Kiek praktikoje jisai, iš tiesų ta idėja jūsų jau gyva yra? Jeigu... Tai pačiai šitai technologija yra apie 200 metų, jinai yra tokia pat patyrus ir sena kaip šiluminiai varikliai, pavyzdžiui, garo varikliai. Skirtumas yra tik tas, kad čia dirbamasis skystis yra ne vanduo, o karštas oras, dėl to jisai yra daug paprastesnis. NASA irgi šitą technologiją naudoja krauti savo zondams įvairiems, kurie orbitoje sukasi. Jų eksperimentinė technologija sukasi 20 metų be sustojimo šitas variklis konkrečiai. Tai gan patikimas daiktas yra. Ačiū Jums. Plačiau apie šių metų hakatoną pakalbėsime su Pauliumi Zabetausku. Panas Pauliau, iš tiesų, kiek komandų šį metą sulaukėte? Tai yra daug komandų. Iš tikrųjų, net registraciją buvom uždarę, dar per visus įvairius kanalus prašėsi ateiti. Tai lygdant su praeitais metais beveik trigubai daugiau komandų. Šiandien šiais metais bus apie 50 komandų, kurios praktiškai rytoj suvažiuoja visos, per atidarymą didžioji dalis. Tai 50 yra tradiciniame hakatone ir mes turime kibernetiko žaidimą CTF, taip ir pagal aukštus įsidėstę, tai antrame aukšte bus 30 komandų. Iš viso 280 žmonių suvažiuoja vien su savo prototipais. Ir ką galima dar pažymėti, šiais metais 80% dalyvių atsiveža prototipus. Tai yra daug. Ir įvairius antžeminius dronus, vandens dronus,
toliau dronus kamikadzės, žvalgybinius dronus, įvairius, reiškiasi, jutiklius, pavyzdžiui, nuo cheminio ginklo. Turime manipuliatorius prieš gynybinės sistemas, kaip reikia veikti. Tai tikrai tų sprendimų yra daug. Netgi apkasų muležus atveš parodyti, kaip galima išvengti. Tai bus daug. Bus labai įdomu pamatyti visas komandas. Ir kas yra džiugu, tas renginys tampa tarptautinis, labiau į Baltijos šalis plečiasi. Mes turim nemažai Latvijų, iš Estijos atvažiuos. Tai džiugu, kad visi šiuo metu susirūpinę. Dar ką galiu pridėti, mes padarėm tyrimėlį, reiškia, į patį tyrimą apklausim mūsų dalyvius. Tai kodėl, koks tikslas, reiškia, jūsų? Iš esmės, taip, vienas tikslų yra tos mažosios gynybos pramonės kūrimas, projektų vystymas, bet didžiąją dalimi apie 65% atsakė, kad tai yra patriotizmas. Dėl patriotizmo šalyje aš labai džiaugiuosi dėl jaunimo, kad jie yra tokie stiprus. Lietuvos šaulių sąjungos vado pavaduotoja ir paklausim iš tiesų apie tą patriotizmą ir tą hakatoną, kodėl rengia tokį, ar vienas gal ir iš tikslų yra truputėlį, kad jaunimas įsitrauktų. Tai iš tiesų Lietuvos šaulių sąjungoje mes koncentruojamės į tris kryptis. Tai istorinė kryptis, visgi mūsų organizacija šiais metais minėjo 105-asias įkūrimo metinės, dėl to būtent istorija, tradicijos, tai kas vyko anksčiau yra mums labai svarbu. Kita kryptis tai yra šiandiena. Tai yra, norim būti reikšmingi valstybės institucijom, norim remti Lietuvos kariuomenę, norim remti ginkluotosios pajėgas. Ir būtent kita kryptis yra modernumas, naujas technologijos. Suprantame, kad kitas karas bus kitoks ir dėl to Šaulių sąjungos resursais mes norime irgi prisidėti prie būtent pasiruošimo valstybės gynyboje, organizuodami tokio lygio renginius. Ir matome, kviečiam jaunimą, kviečiam šaulius, kviečiam jaunuosius šaulius ir tikimės, kad šauliai, kurie dalyvauja šitoj konferencijoje, civiliai, kurie dalyvauja šitoj konferencijoje, irgi stos į Šaulių sąjungą ir padės kartu su mumis stiprinti valstybę. Tų išradimų daug ir įvairių, kiek jie gali būti praktikoje vėliau pritaikomi. Kaip jūs manote? Sunku pasakyti, turbūt viskas priklauso nuo konkrečios situacijos, bet tobulėt turime, nes būtent Rusijos invazija į Ukrainą tai buvo toks stiprus katalizatorius, kad turime nestovėti vietoje, kad karo pramonė turi vystytis, kad turim vystyti modernias technologijas, ar tai būtų dronai, ar tai būtų ryšio sistemos, ar tai būtų inžinierija, medicina ir panašiai. Ačiū Jums, gerų idėjų, o mes grįžtame į studiją Vilniuje. Ačiū kolegijai Jūratei, o šiandien yra minima pasaulinė gyvūnijos diena. Ir pastaruoju metu pagalba šiems augintinėms, jų globa ir priežiūra yra vienos svarbiausių aktualijų. Ir dalis gyventojų kelia klausimą, kaip elgtis, pastebėjus pasiklydusį ar priklydusį keturkojį. Tad kokie patarimai, domisi kolegė Ernesta Onusaitytė. Labadiena, šis katinas vardu Irisas jau keletą mėnesių gyvena SOS gyvūnų prieglaudoje. Ir šis katinas nėra vienintelis, kuris pasiklydo, priklydo ir šiuo metu gyvena savo laikinuose namuose. Šiandien yra minima gyvūnų diena skirta jų apsaugai ir gerovai užtikrinti. Tad daugiau apie tai papasakos SOS gyvūnų prieglaudos prižiūrėtoja Laura Abraškevičiūtė. Labadiena. Sveiki. Pirmiausia, pakalbėkime būtent apie prieglaudą ir priklydusius, pasiklydusius gyvūnus. Kaip dažnai tenka jums atrasti tokių keturkojų augintinių, kurie priklysta, pasiklysta ir jūs priimate į savo prieglaudą? Iš tikrųjų, sunku apie tendencijas kalbėti, todėl kad kiekvieno gyvūno istorija yra labai labai skirtinga, ką atiduoda šeimininkai, kas, kaip ir sakote, priklysta, kas tiesiog yra randamas arba yra konfiskuojamas iš nepriežiūros, tai iš tikrųjų istorijų yra įvairių. Na, dažniausiai žmonės vis tiek ar nedalėsi socialiniuose tinkluose, kad rado priklydusi augintinį, pasiklydusi. Ką reikėtų tokiu atveju daryti? Ar užtenka tik paskelbti socialiniuose tinkluose, ar reikėtų ir daugiau imtis veiksmų? Taip, tai labai gerai, jeigu žmonės priklydusi gyvūnėlį geba priimti, ne, pagauti, galbūt sulaikyti kažkur aptvertoj teritorijai, kažkur galbūt bent jau pagauti, kad jis toliau nebenuklystų, kažkur kitur nebenukeliautų. Idealiu atveju važiuojame iš karto į veterinarijos kliniką pasižiūrėti čipą, tai ieškoti šeimininkų. Socialinės medijos iš tikrųjų šiais laikais irgi pakankamai efektyviai irgi veikia. Galima šeimininkų ieškoti tenai. Na, galiausiai tada galima kreiptis ir į prieglaudas, kurios pasiskelbusios savo puslapiuose irgi galėtų praplėsti tą paiešką. Kaip žinoti, ar būtent vaikštantis augintinis vienas gatvėje, kieme
yra pasiklydęs, ar jis vis dėlto išleistas trumpam pasivaikščioti ir jis žino, kur jo namai? Iš savo socialinio burbulo, kiek bendravau ir kiek girdėjau, tai na, žmonės išleisdami savo gyvūnus bent jau stengiasi uždėti antkaklį. Antkaklis ant gyvūno jau gali indikuoti, kad šeimininkas kažkoks yra. Bet vėlgi, iš tikrųjų savininkystę pačio gyvūno gali pasakyti mums tik čipas. Jeigu kažkas sako, kad čia mano ar ne mano katinas, tai galime tikėti, galime ne. Jeigu radau katiną be čipo, galiu sakyti, kad mano. Idealiu atveju nevežame gyvūnėlių iš karto į prieglaudas, nes tikrai Vilniaus mieste prieglaudas yra pilnos ir atsakingi žmonės, kurie įsiklauso į mūsų prašymus, iš tikrųjų bent jau priglaudžia keliom dienom, iki kol ta vieta atsiranda ir mes tikrai susiskaminam, susisiekiam ir tos gyvūnėlius paimam, kai tik turime vietos. Paminėjote, kad na, prieglaudos yra pilnos ir perpildytos augintinių įvairiausių keturkojų šunų, kačių. Ką tai duoda mums suprasti? Prieglaudų perpildymas byloja tai, kad iš tikrųjų yra perteklius gyvūnų ir visi, kurie galvoja, kad yra tikslinga kerkti kalites ir turėti palikuonių, po to juos bandyti išdalinti, ne, tai dažnai tokie augintiniai, tokie gyvūnėliai atsiduria gatvėse, miškuose, laukuose, prie prieglaudų durų ir taip toliau. Tai labiausiai yra apsunkina prieglaudos darbą, todėl kad tie gyvūnai atsiranda netikėtai. Kai mes galime planuoti gyvūnų atvykimą, sakykime, to iš tų pačių šeimų, kurios natūraliai galbūt tiesiog nebegali pasirūpinti augintiniais, tai yra daug paprasčiau, negu gyvūnas atsiranda iš oro. Dėkuoju Jums už pokalbį, primenu, kad kalbėjausi su SOS gyvūnų prieglaudos prižiūrėtoja Laura Abraškevičiūtė. Na ir praėjo keletas metų, kai yra priimtas įstatymas, jog visi šeimininkai privalo ženklinti savo augintinius. Tačiau daugiau apie tai papasakos veterinaras Vytautas Stankus. Labadiena. Labadiena. Vieni teigia, kad tas ženklinimas yra pasiteisnęs, kiti kol kas abejoja. Kaip Jūs vertinate būtent viso to ženklinimo situaciją? Tai absoliučiai galėčiau teikti, kad ženklinimas yra labai geras dalykas ir jis yra tikrai pasiteisnęs. Labai žmogiškai galim pagalvoti, kad mes, kaip žmonės, turim savo asmens kodą, vairuojamą automobilį, kuris turi savo identifikacinį numerį ir valstybinį numerį. Ir tai lygiai taip pat ir gyvūnas, jis turi turėti savo numerį, pagal kurį mes jį galime atpažinti. Bet ar tai kaip nors padeda būtent mažinti arba pristabdyti tų pasiklydusių gyvūnų augintinių skaičių šalyje? Vienareikšmiškai. Su ženklinimu atsiranda atsakomybės jausmas. Tai vadinasi, kad tas gyvūnas, kurį aš priimu į savo globą ir jį auginu, jis tampa mano ir aš už jį esu atsakingas. Ką pagalvos tie žmonės, kurie suras, ar, sakykime, tą pamestą gyvūną ir tada pristatys, ir, suprantat, yra tas bendras žmogiškumo jausmas atsiranda. Tai, mano supratimu, tai ženklimas ir sprendžia labai daug klausimų. Na, tarkime, žmogus eidamas gatve pastebėjo pasiklydusi augintinį. Kokių pirmiausia veiksmų turėtų jis imtis ir, na, kaip atrodytų ta pagalba keturkojui? Tai visų pirmiausia, reikėtų identifikuoti, ar tai yra pirmą kartą matomas gyvūnas, ar gal jis ten, sakykime, prie savo kiemo vartų netyčia ten išbėgo pradaryti vartai, tai ne pirmą kartą matomas, žinoma, kad jis ten gyveno vat, už tvoros, ar ne. Bet jeigu gyvūną mes praeidami matom pirmąjį kartą, jis aiškiai yra pasiklydęs, nežino kur bėgti, išsigandęs, reikėtų mėginti tikriausiai paimti tą gyvūną į rankas ir jeigu matom, kad jis na, mūsų nesužeis, vežti tada į veterinarijos kliniką, kur būtų nuskaityta gyvūno augintinio mikroschema ir tada iš tos mikroschemos mes galime gauti duomenis, kas yra savininkas ir kokiu adresu galima būtų į savininką kreiptis. O jeigu gyvūnas nėra ženklintas? Tokiu atveju tada mums turi padėti ir padeda prieglaudos. Na, turbūt dalis gyventojų net bijo prieiti prie pasiklydusio augintinio, nes na, nežinia, kaip jis sureaguos. Kokių veiksmų tuomet reikėtų imtis, kaip padėti tam augintiniui? Tai tikrai ne prie kiekvieno gyvūno pavyksta prieiti ir skirtingi žmonės turi įgūdžius, kurie yra įgyti, skaityti gyvūno, kaip jisai jaučiasi ir kaip jisai reaguoja į tavo atliekamus veiksmus. Tai ir skirtingai reikia prie kiekvieno gyvūno prieiti, vienai prie katės, kitai prie šuns ir apskritai paėmus, tai kiekvienas gyvūnas, kaip ir žmogus, yra individualus. Ir na, tik tais manau, kad gebantis ar drąsesnis ar labiau komunikabilus žmogus į gyvūną gali mėginti prieiti, kad nesukeltų pavojų savo ir tam gyvūnui. Tad reikia daug kantrybės. Reikia begalinės kantrybės, taip.
Na, šiandien ir LRT Facebook paskyroje dienos klausimas susijęs su gyvūnais. Ir čia klausime savo žiūrovų, savo klausytojų, kas yra tikrasis žmogaus draugas, šuo ar katė. Ir jūsų rezultatai rodo, kad visgi labiau mylite galbūt šunis, arba bent jau galvojate, kad jie yra geresnis žmogaus draugas nei katė. Labai smagu, kad po šiuo klausimu dalietės ir savo augintinių nuotraukomis, tai aš paskatinsiu dar tai padaryti. Tikrai labai smagu peržvelgti atsakymus ir pažiūrėti, kągi jūs auginate namuose ir kuo rūpinatės. Ir tiek pirmoje laidos valandoje, dabar trumpa pertrauka ir Marius Žiedas netrukus pristatys naujausias žinias. Labadiena Lietuva, toliau jūsų eteryje ir metas aptarti politinės aktualijas, o iki Seimo rinkimų beliko savaitė. Tad svarbiausias politinės aktualijas dabar aptarsime su politologe Rima Urbonaite, kuri vieši mūsų studijoje. Labadiena. Labadiena. Ir pradėsime nuo valdančių kritikos prezidentui, kad šis prieš rinkimus rodo tam tikras simpatijas kai kurioms partijoms. Prezidentūra tai neigia ir čia mes turime prezidento susitikimų ciklas su parlamentinių partijų lyderiais. Juos prezidentas pradėjo nuo opozicijoje šiuo metu esančių partijų ir šiandien jau susitiko su pirmąja iš valdančiųjų liberalų sąjūdžio partijos pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Ar, na, pirmiausia, tai kaip reikėtų gal vertinti šiuos susitikimus, ar anksčiau tokie vykdavo? Na, anksčiau mes galbūt tokių ciklų neturėjome, bet mes nereiškia, kad neturėjome prezidentų, kurie nesakydavo iš esmės, kam jaučia simpatijas, kam nejaučia. Nes, pavyzdžiui, na, Dalia Grybauskaitė buvo net ir garsiai pasakiusi apie savo poziciją darbo partijos atžvilgių vienose rinkimuose. Tai nėra taip, kad prezidentai būtų, na, turėję tradiciją visiškai nerodyti, na, savo tam tikrų preferencijų arba pozicijos, ko jie galbūt netgi nenorėtų matyti valdančiojo koalicijoje. Tai šia prasme Gitanas Nausėda nėra kažkas, na, visiškai naujo, bet tokie ciklai, na, šiokia tokia naujovė ir na, bet kas vyksta politikoje, visada kelia klausimą, kodėl to reikia ir kam tai daroma. Tai šį kartą man iš tikrųjų yra toks keistas jausmas, kad, na, ne iki galo galbūt ir pati prezidentūra savo apsibrėžia tai, nes aš labai abejoju, ar tokie susitikimai galėtų labai aiškiai, na, kažkaip paveikti pačius rinkimus, rinkimų rezultatus. Iš kitos pusės, na, jeigu prezidentui, kaip jis pats sako, įdomu pasikalbėti, kaip vienokių ar kitokių problemų sprendimą būtent mato partijų lyderiai, tai aš atkreipsiu dėmesį, šiaip jau tam yra programos ir tikrai ilgosiose programuose galime matyti labai nemažai įvairiausių pažadų ir to, kaip, na, norėtų veikti partijos, jeigu patektų į valdančią daugumą. Tai aš manyčiau, kad čia yra tiesiog toks irgi gal labiau siekis nepasižiūrėti, kokie yra tie programiniai punktai, o labiau būtent įsivertinti, kaip partijų lyderiai, nors kai kurie jų net nedalyvauja rinkimuose, pavyzdžiui, Ramūnas Karbauskis, mato ir ypač koalicinę dėlionę. Ir truputėlį pasižiūrėti tuos užkulisius, apie ką galbūt patys partijų lyderiai nekalba viešai. Tai aš sakyčiau, čia tas yra momentas, bet ar tikrai to reikėjo prieš rinkimus? Na, aš tiesą sakant truputėlį abejočiau, nes būtent prezidentas ir sukūrė dabar erdvę tam tikroms manipuliacijoms ir netgi aš mačiau tikrai kritikuoja šitą visą jo, vadinkime taip, susitikimų ciklą ne tik valdantieji, nes aš labai abejoju, ar bus susitikimas, pavyzdžiui, su Gabrieliumi Landsbergiu kaip partijos pirmininku, tuo labiau, kad pas prezidentas sakė, kad viešoje erdvėje jie vis susitinka, ironiškai žinoma, bet mačiau, pavyzdžiui, Remigijus Žemaitaitis taip pat kritikuoja, nors mes suprantame, prieš tai pats prezidentas taip pat kritikavo Nemuno aušrą ir iš esmės buvo ištransliavę žinutę, kad jis nemato Remigijaus Žemaitaičio ministro kokio nors poste. Ne? Tai aš sakyčiau, kad čia yra tam tikri žaidimėliai. Nemanau, kad jie labai stipriai paveiks rinkimų rezultatus, bet štai kaip bus su politinių lyderių, kalbant apie partijas, santykį su prezidentu, o čia kitas momentas. Ir nesu tikra, kad prezidentas čia padarė labai išmintingą įėjimą. Dar vienas dalykas taip pat susijęs su artėjančiais Seimo rinkimus, politologai tai tikrai dabar skaito partijų ir politinės programas ir nagrinėja tuos sąrašus. Žmonės gal dažniau pats nagrinėja sąrašus,
sąrašus, bet ir tai ne visada. Būtent ką panagrinėjus politinių partijų sąrašuose galima rasti kokiųgi kandidatų? Svarbiausia turbūt mano žinutė ir keliamas klausimas yra, ar partijos apskritai yra linkusios filtruoti, pavadinkime taip, kandidatus. Nes taip, galima iškelti 141 kandidatą, bet nereta partija kelia ten, na, 110 arba 100. Ir aš tada keliu klausimą, ar tikrai neįmanoma atrinkti 100, dėl kurių, na, pasakysiu taip, nekiltų krūvos klausimų. Ir aš tikrai neturiu dabar tikslo rodyti konkrečius kandidatus arba konkrečias partijas. Na, bet pavyzdžiui, jeigu tu matai žmogų, kuris su politika niekaip nesusijęs, kuris ten, nežinau, užsiima kažkokia nors estetinė automobilių priežiūra, vysto individualią veiklą, bet neturi nei tinkamo tam išsilavinimo, gal gale net žmogus dirbdamas visą laiką rodo, kad gavo per metus 1500 pajamų. Tai aš galvoju, ar žmogui į Seimą reikia, o galbūt jam reikia paskambinti ir pasiūlyti pagalbą maistu, nes na, 1500 per metus pajamų, mes suprantam, kad na, čia net išsimaitinimo klausimas lieka. O dar, kai nueini žmonių paskui socialinių tinklų paskiras, na, ten toks turinys mažų mažiausiai, na, balansuojantis ne tik ties tokia estetikos riba, bet aš sakyčiau, na, turbūt aš nežinau, ar labai man įdomios yra kandidačių, nežinau, kojos ar dar kas nors. Na, tiesiog aš kalbu apie, na, tam tikras žinutės, kurias kandidatai siunčia. Kai kurie kandidatai, na, irgi yra įdomus ta prasme, kad niekada, atrodo, politikoje nebuvo, neturi jokio suinteresuotumo, bet, pavyzdžiui, tu eini ir žiūri jų pajamas, arba tiksliau tariant pajamų šaltinius, tu naini ir matai, kad yra tam tikri verslai. Tada tu matai verslo partnerius. O kai tie verslo partneriai ir jų pavardės atveda iki LRT tyrimų apie tam tikrų verslų ryšių su Rusija, na, aš keliu klausimą, kaip kažkurioje partijoje 27 numeris yra, na, vadinkime taip, įdomios personalijos. Tai va čia aš sakyčiau, kad nuo tokių anekdotinių situacijų, kur kartais kandidatai sako, rašau, bet galiu ir nerašyti, tai kartais tikrai galvoju, kad geriau tu gal ir neberašyk. Ne, visko ten yra, bet aš sakyčiau, kad man yra klausimas, o kodėl partijos neskiria dėmesio labai rimtai kandidatų atrankai ir jos pačios tarsi sako, kad kandidatu tapti tame sąraše, kuris nėra jau toks ilgas, gali bet kas. Tai aš sakyčiau, čia partijos kasa savo su tokiu dalyku duobė ir aš nematau, kad būtų buvusi kokia nors pažanga. O nepamirškime, dabar nuo naujos kadencijos Seimo narių atlyginimai yra gerokai didesni, tai yra bus gerokai didesni. Ir partijos sakė, mums reikia šitų didesnių atlyginimų, kad mes galėtume pritraukti daugiau pasiruošusių žmonių. Ir mes sakėme, taip gerai, bet dabar partijos vis dėlto neparodė, kad jos šitą, na, jau galimybę išnaudojo ir atvedė daugiau patyrusių ir tikrai galinčių dirbti žmonių, tai dėja čia lieka tik tai apgailestauti. Ir visgi liko tik savaitė, bet ji greičiausiai bus viena na, aktyviausių, įtemčiausių politinės rinkiminės kampanijos klausimų. Ar galima dar priversti rinkėją persigalvoti, pakreipti į savo pusę? Na, rinkėjas nėra tik tai, kuris na, visiškai šiaip tos, pagal tos dienos nuotaiką balsuoja. Jis vėlgi vis tiek vienaip arba kitaip kažkiek tuos rinkimus stebi, mato tam tikrus savo favoritus. Bet vėlgi apklausos rodo, kad yra nemažai žmonių, kurie abejoja savo pasirinkimu. Tai jeigu tokių yra nemažai, vadinasi, partijos dar šybei tą gali nuveikti. Bet man atrodo, kad gali būti, jog partijos nepadarys jau esminių pokyčių, kalbant apie pačių rinkėjų pasirinkimą. Tačiau, kas yra labai svarbu ir ką partijos dar gali padaryti, tai yra pabandyti mobilizuoti savo rinkėją, kad jis ateitų. Neužtenka, kad rinkėjas tau tik tai simpatizuotų, reikia, kad jis ar sekmadienį, ar iš ankstinio balsavimo dienomis pakiltų nuo sofos ir ateitų ir tą biuletenį užpildytų ir įmestų į balsadėžę. Ir man atrodo, kad dėl to paskutinę savaitę mes galime matyti tokių emocijų audrą, nes būtent jau norint na, žmonės sumotyvuoti, galima na, eiti tuo keliu, kad tu keli jų emocijas, bandai įtikinti, jog ateiti yra svarbu ir kad jie tai turėtų padaryti. Tai aš sakyčiau, va dar dėl to mes būsimą savaitę galime matyti na, daugiau dar to
šau vadinamojo, dar to politinio spektaklio, bet nepaisant dabar ir, kaip aš sakiau, reitingų tam tikrų rezultatų apklausų, aš sakyčiau, kad turbūt jau esminių pokyčių nebus, bet kartais ir vienas kitas procentas gali būti labai svarbus. Tai aš sakyčiau, kad bus labai dar intensyvi savaitė ir partijoms tikrai dar nereikėtų atsipalaiduoti, nes ir kartais yra žmonių dalis, kurie apsisprendžia paskutinę minutę. Tokių nėra absoliuti dauguma, bet vis tik tai padirbėti dar reikėtų ir aš manau, kad mes turėsime ką pastebėti artėjančią savaitę. Ne tik procentas kartais lemia, bet ir balsas. O kartais ir keli balsai, tai čia yra argumentas, kodėl jūs, kas mus ir žiūrite, tikrai neturėtumėte suabejoti, ar verta eiti į rinkimus, nes yra buvę atvejų, kai tikrai vos keli balsai nulėmė ir laimėtojus, ypač vienmandatėse apygardose. Ačiū politologė Rima Urbonaitė, aptarėme svarbiausias politinės aktualijas. Dabar trumpam išsiskirsime ir grįžę kalbėsime apie vieno lobio paieškas, kurios truko daugiau nei 30 metų. Likite kartu. Ačiū, kad ir toliau popietę leidžiate su Labadiena Lietuva. Ir dabar tokia tikrai intriguojanti tema, nes Prancūzijoje baigėsi vienos ilgiausių lobių paieškos ir daugiau nei 30 metų tam tikra grupė žmonių, kurie buvo suinteresuoti, ieškojo tam tikros pelėdos. Ir ta pelėda buvo surasta ir mes dabar pabandysime išnarplioti viską su kolega užsienio naujienų redaktoriumi Augustinu Šulija. Labas, Augustinai. Labas. Tai pradėk nuo pradžių, nuo ko viskas prasidėjo, nuo ko prasidėjo pelėdos ieškojimo istorija. Taip, iš tikrųjų, istorija, kuri dominuoja šiam Prancūzijos ir Didžiosios Britanijos spaudoje, mirguliuoja antraštėmis, prikaušiusi daug žmonių dėmesį. Daugelis žmonių tam skiria daugelį metų šitą istorijai. Tai žiūrovai gali mūsų fone matyti auksinę pelėdą, kurios... Manoma, keli šimtai tūkstančių žmonių ieškojo 30 metų ir viskas prasidėjo 93 metais. Du draugai, Roger Saucer ir Mišelis Bekeris, iliustratorius ir komunikacijos specialistas, sukūrė tokią idėją. Na, jie buvo inspiruoti seniau Didžiojoje Britanijoje panašių eksperimentų, kai būdavo paskelbiamos knygos, kurios turėdavo tam tikras užuominas į paslėptą lobį. Tai jie sugalvojo sukurti kažką panašaus ir jie sukūrė 11 užuominų, kurios buvo iliustruotos 11 piešinių ir publikuotos knygoje. Ir jos, jeigu visas 11 užduočių skaitytojas teisingai išsprendžia ir supranta, tuomet jisai tarsi gauna paskutinę 12 užduotį ir jeigu sujungia visus tos 11 taškų į vieną, jisai sužino koordinates, kur po žeme jisai randa pelėdą, kuri yra tuo metu, 93 metais buvo įkainota apie 155 tūkstančiais eurų. Dabar ta suma jau siekia virš 200 tūkstančių, tai jinai inkrustuota deimantais, žodžiu, ir taip toliau. Aišku, autoriai nenorėjo, kad ta pelėda būtų po žeme, nors tiesą sakant, jie galvojo, kad ją skaitytojai ras per 4 mėnesius. Tai prireikė daugiau laiko gerokai. Ir kad, kadangi jie nenorėjo laikyti tokios vertingos pelėdos po žeme, jie sukūrė dar ir bronzinę tarsi repliką, kurią ir užkasė. Tada suradus tą repliką, tu įrodai, kad tu išsprendi tas 11 užduočių pats teisingai, visas 11 koordinačių suradai ir tuomet gauni auksinę pelėdą. Ir tam prireikė 30 metų ir atrodo pagaliau pavyko. Kol kas nėra žinoma, kas surado ir kur surado. Ir visi trina dabar rankom Prancūzijoje, visi šitie ieškotojai, kurie netgi Prancūzijoje net įgavo pavadinimą iš prancūzų kalbos išvertus į lietuvių, tai būtų pelėdžiautojai. Bet aš, kiek suprantu, ne visi yra laimingi, yra daug nusivylusių, nes visgi tam paskyrė labai nemažą dalį savo gyvenimų. Kaip vyko tos paieškos? Kaip, kokios tos užduotis, kaip jas apskritai atrodė ir kaip įsivaizduot, kaip vyko galėjo vykti tos paieškos? Taip, iš principo tos užkoduotos žinutės vedė į tam tikrus geografinius regionus, kažkokias užuominas. Manau, kad daugelis galbūt žiūrovų yra skaitę arba žiūrėjo filmą Da Vinčio kodas, tai galbūt galite įsivaizduoti maždaug atmosferą ir pačią idėją, kuri buvo už viso to. Ir tikrai žmonės būrėsi į bendruomenės ir klubus, kai kurie žmonės šiandien dalinasi savo prisiminimais apie laiką ieškant, kai jau ne viena karta, kai ir net ieškojo tėvai, tada jau vaikai
pradėjo ieškoti, tada jie kartu. Žmonės aplink šitas paieškas organizuodavo savo, sakykime, atostogas vasaros, tai šeima važiuoja atostogauti ne kur nors prie jūros, o į rytų, sakykime, kokią nors Prancūzijos mišką, kur jie mano, kad yra va ta vieta ir jie ten savaitę kasinėja. Ir iš tikrųjų, tai kai kurie netgi apžvalgininkai, kurie sekė šitą istoriją, vadino tokių kultų, kuris sukosi aplink šitą visą idėją. Na ir pats autorius, aišku, patys autoriai sakė, kad raktas yra informacijos keitimasis. Ir iš tikrųjų, jeigu jie visi, tie ieškantys žmonės dalintųsi tą informaciją, jiem užtektų kelių valandų išspręsti tos uždavinius. Tačiau, aišku, taip nenutiko ir tikrai kol kas tų reakcijų yra labai įvairių. Tikrai žmonės yra kai kurie nusivylę, nes kai kurie sako, aš jutau, kad aš buvau labai arti to. Kiti sako, kad jaučia palengvėjimą. Sakykime, tam tikri taškai, kurie jau buvo žinomi, kur jau buvo sutarta, kad tikrai yra kažkokia užuomina, buvo nuolat lankomi tų žmonių ir vieni vietos gyventojai to ir piktinosi, kitiem tai tapo, sakykime, tam tikra ekonominė galimybė, sakykime, pardavinėti kažką. Tai aš dabar siūlyčiau paklausyti tiesiog ir vieno to peledžiautojo ir vieno žmogaus, kurio apylinkėse tie žmonės nuolatos kasdavo. Jaučiu palengvėjimą, nes paieškos truko daugiau nei 30 metų. 30 metų ieškojome, kaip išspręsti šią užduotį. Atėjo metas pereiti prie kitų lobių paieškų. Smagu, kad pagaliau sužinosime, kur buvo lobis ir koks buvo užduoties sprendimas. Nuolat matėme čia kasinėjančius žmonės, jie stovėdavo eilėje ir laukdavo, kada galės pabandyti patys. Tačiau niekas nenorėjo parodyti kitam, ką rado. Buvo labai smagu. Ir Augustinai, dabar jau, kai skelbiama, kad ta pelėda buvo rasta, ar tikrai 100% tas, kas rado, dabar ir gaus tą auksinę pelėdą, na, kokie tolimesni veiksmai ir kodėl galbūt slepiama dar kas jie rado? Na, apskritai įdomu, kad šitas visas procesas turėjo, buvo labai sudėtingas ir teisinė prasme ir jį lydėjo ne vienas skandalas. Taip. Už tai, kad pats vienas iš tų autorių, panas Osieris, jisai 2009 metais mirė. Ir jisai mirė nepalikęs informacijos, kur yra paslėpta ta pelėda. Ta informacija buvo užanspauduota voke ir saugoma advokato. Ir niekas nenorėjo atiduoti jo lengvai, dėl to kitas autorius, ponas Bekeris, padavė į teismą, sakykime, bandydamas gauti tą voką, padavė Sosiero šeimos narius, kad gautų tą voką su atsakymis, kad galėtų patikrinti, ar pelėda vis ten dar yra po šitiek metų. Ir tai vėlgi teisinis procesas, bilinėjosi jie, galiausiai jam pavyko laimėti, šeima davė jam tą voką ir jisai atkasė tą pelėdą ir jos nerado. Tos bronzinės pelėdas. Jisai jos nerado vietoj jos, jisai rado kažkokią seną varinę, kas irgi sukėlė daug klausimų, kurių šiol atsakymų nėra. Tačiau, na, jisai kaip perėmęs tą tarsi rolę pagrindinę šitos užduoties vadovo, jisai antrą nukaldino bronzinę ir ją paslėpė po žemę vėl. Tačiau ir pats jisai buvo įpuolęs į kontroversijas, jisai 2014 metais nusprendė parduoti tą auksinę pelėdą. Ir čia jau sukilo ieškotai šitie peledžiautojai, kurie jį apkaltino bandant sugriauti šitą užduotį. Ir Prancūzijos teismas nustatė, kad jisai negali jos parduoti, nes jinai nepriklauso. Jam pelėda priklauso žmogui, kuris ją ras. Tai irgi buvo toks teisinis net precedentas sukurtas. Ir šiaip įdomu, kad šiandien daug kalbant šitą temą paskelbto informacijos, kad iš tikrųjų nemažai Prancūzijoje, Didžiojoje Britanijoje, kitose vakarų šalyse nemažai skirybų bylų yra cituojama šita paieška, vadinasi, kad tikrai kai kurie žmonės buvo apsėsti šitos idėjos ir matytai suardė net ir ne vieną šeimą. Tačiau kiti žmonės iš tikrųjų labai gražiai atsiliepė, kad tai buvo tapę jų tokių savaitgalių, atostogų, nuolatinių laisvalaikių kažkokių tai galbūt ir obsesija, bet tokia pozityve, kurie jam leido pažinti daug Prancūzijos kultūros, kurie juos privertė išmokti kalbą, keliauti, matyti daug dalykų. Ir aišku, kad turbūt daugelis iš jų norėtų tą tęsti, tačiau ieškos kažkokių naujų, turbūt paieškų, lobių. Aš manau, kad tie peledžiautojai suras kažką naujo, ko galės ieškoti. Ačiū, Augustinas Šulija papasako apie tikrai intriguojančių lobių paieškas, o mes dabar laidoje dar pratęsime ir čia visiškai kita tema. Ir pirmoje lietuvės iliustratorės ir komiksų autorės Ūlos Rugevičiūtės Rugytės Prancūzijoje išleistoje komiksų knygoje Šešėlio šnabždesiai nagrinėjama, kaip kolektyvinės traumos perduodamos iš kartos į kartą. Ir knygą autorė sukūrė remdamasi savo santykiai su prosenele, per juos atskleidžiami skaudų sovietinės okupacijos Lietuvoje prisiminimai.
Strasbūre gyvenanti kaunietė Ula Rugevičiūtė Rugytė studijuoti į Prancūziją išvyko, nes čia iliustracijos rytis išvystyta labiau. Šiandien mergina savo kūrybą supažindina žmonės ne tik su šiuo menu, bet ir tėvynės istorija. Neseniai išleido savo pirmąją komiksų knygą Šešėlio šnapždesiai. Ją pristatė ir Strasbūro nacionalinėje bibliotekoje. Pasak iliustratorės ir komiksų autorės, knyga yra apie jo santykių su prosinelė, jų dviejų prisiminimus. Ula pasakoja, prosinelė daug savo atsiminimų buvo užrašiusi, todėl iš to ji visada norėjo ką nors sukurti. Stumtelėjimas galbūt buvo, kai sukurti šį komiksą buvo, kai prasidėjo karas Ukrainoje, nes tai man sukėlė labai daug jausmų. Prisiminimai tiesiog apie senelės pasakojimus sugrįžo, nes tai praktiškai tas pats vyko prieš 50 metų, kaip dabar Ukrainoje, tai ką jinai pasako, tai ką jinai patyrė. Tai man labai stipriai surezonavo ir supratau, kad reikia tai papasakoti ir iš to gimė ši knyga. Ulos debiutinė knyga nagrinėja kolektyvinės traumos perdavimą iš kartos į kartą. Autobiografiniais motyvais pasakojama apie mažos mergaitės ir prosinelės santykį, kuris atskleidžia skausmingus sovietinės okupacijos Lietuvoje prisiminimus. Kūrinys paliečia ne tik asmeninius išgyvenimus, bet ir platesnį rytų bei šiaurės Europos istorijos kontekstą, aktualų po 2022 metų Rusijos invazijos į Ukrainą. Iliustratorės Ulos Rugevičiūtės Rugytės knyga įvadas į būsimą grafinį romaną apie kolektyvinį regiono tautų pyktį ir baimę. Ir kas to pykčiu ir neteisybės jausmų daryti, kaip jį sutelkti į kažką pozityvaus ir produktyvaus, kad tai netaptų tiesiog neapykantos ciklas. Dar platesnė knygos versija Prancūzijoje ir Lietuvoje planuojama išleisti kitų metų pabaigoje. Knygai praplėsti dirbsiu su prosinelės archyvu, turiu jos užrašų, turiu vaizdo ir audio įrašų. Taip pat numatau antrą dalį, kuri bus naujoje knygos versijoje, kuri kalbės būtent iš šiandieninės perspektyvos, turint omenyje karo Ukrainoje kontekstą. Ula Rugevičiūtė Rugytė ne tik iliustratorė, bet ir Strasbūro Reino aukštosios meno mokyklos magistrantūros absolventė. Diplominiame darbe mergina nagrinėjo Lietuvos komiksų kultūrą ir siekė atskleisti, kaip komiksai prisideda prie kultūrinės tapatybės formavimo, istorinių įvykių perteikimo vizualioje pasakojimo formoje. Pradėjusi šitą rašomąjį darbą, aš galvojau, kad tai bus gan beviltiška, nes buvau įsitikinus, kad Lietuvoje praktiškai nėra komiksų, ypač gyvendama ir studijuodama Prancūzijai, kur yra gausybė komiksų, bet tikrai pradėjus ieškoti, radau komiksų nuo pat nepriklausomybės 90-ais metais iki dabar ir pamačiau, kad vis dėlto mes turim tą kultūrą komiksų ir kad ji vis auga ir ypač šiais laikais labai populiari, kalbant apie istorinius ir biografinius komiksus. Ula Rugevičiūtė Rugytė jau yra iliustravusi kitų autorių knygas, tokias kaip Jurgos Vilės Nukritė iš mėnulio, Sapnas apie Oskarą Milašių ir kitus paukščius. Už tai apdovanota prestižiniu prizu. Iliustratorė planuoja toliau kurti savo knygas ir iliustracijas, tęsti komiksų istorijos tyrinėjimą Lietuvoje. Menininkė ateityje taip pat planuoja įkurti iliustratorių asociaciją. O dabar trumpam nusikelsime į Kuršių neriją. Duris atveria Kuršių nerijos nacionalinio parko lankytojų centras. Juodkrantėje keliautojų, poilsiautojų ir neringiškių lauks edukacijų erdvė, konferencijų ir užsiėmimų salės. Ir centro įrengimas užtruko net 6 metus. Kolegė Jovita Gaižauskaitė kviečia pirmiesiems pasižvalgyti po naująjį lankytojų centrą. Labą dieną, Lietuva. Sveikinamės iš visiškai naujo Kuršių nerijos nacionalinio parko lankytojų centro Juodkrantėje. 6 metus čia vyko darbai tam, kad išvystume tai, ką šiandien turime. O turime iš tikrųjų labai įspūdingas erdves, interaktyves, skirtas ir edukacijoms ir konferencijoms. Ir tikrai čia ras ką veikti ir keliautojai, poilsiautojai, neabejoju, kad ir vietiniams bus labai įdomu, nes vis dėlto darbo įdėta labai labai daug. Ir pirmiausiai kalbuosi su Lina Dikšaitė, Kuršių nerijos nacionalinio parko direktorė. Labą dieną. Labą dieną. Lina, atidarote erdvę, kuri tikrai verčia išsižioti gerąją prasme, nes įspūdinga, graži. Kasgi čia bus, ką sukūrėt, kokia ta istorija bus pasakojama? Pagrindinė istorija tai yra Kuršių nerijos gamtos istorija. Gamta sukurta vėjo, smėlio ir vandens. Ir kaip žmogus bando gyventi harmonijoje šitoje visoje aplinkoje.
Taigi lankytojai atėję sužinos visą kuršinerijos istoriją, nuo jos atsiradimo, pačios nerijos, kaip jin atsirado, kodėl jin atsirado ir kokios gamtos stichijos čia veikia. Taip pat ir pamatysim žmogaus išgyvenimą šituose smėlynuose, kaip jam sunkiai sekėsi tai daryti ir kaip jisai pakeitė kultūrinį kraštovaizdį sukurdamas. Ar buvo kažkas panašaus? Ar buvo erdvė, kur galėtų susipažinti, ypač, pavyzdžiui, poilsiautojai arba turistai, su būtent tuo, ką dabar papasakojo? Su tam tikrais fragmentais Neringos istorijos muziejuje, Liudviko Rėzos lankytojų centre galėjo susipažinti, tačiau visuminio tokio pristatymo tikrai kuršinerijoje nebuvo. Dabar laukia mūsų, žinau, kad atvirų durų dienos ir visi galės aplankyti, bet vis dėlto labai įdomu, kas dar čia bus po to. Ar tai bus, žinoma, centras vyks visus metus, bet gal dar kviesit į edukacijas, kažkokius specialius renginius, kokie yra planai šito centro? Planų tikrai turime labai daug, nes turime puikias erdves. Vienu metu galime turėti iki 300 žmonių šitame visame pastate. Turime konferencijų salę, turime edukacijų užsiėmimų salę. Tai turim tikrai planų ir renginius organizuoti, ir edukacijas, ir manau, labai laukime moksleivių su mokytojais, kuriems tikrai norime papasakoti kuršinerijos istoriją, kurie tai yra vartai į kuršineriją. Ir tikimės, kad tai, ką jie sužinos čia, įsineš į gamtą ir jau kitaip žiūrės į kuršineriją. Paminėjau, kad centro sukūrimas 6 metus užtruko. Kas ilgiausiai užtruko? Suprantam visus statybų darbus čia, kur šinerijoje, bet vis dėlto turbūt įrengti, na, interaktyvės tokias erdvės, arba čia, nežinau, stiklo tokia figūra. Tai kas ilgiausiai užtruko? Tai turbūt kūrybinis procesas ir yra pats ilgiausias, kuomet sunku sugalvoti, vėliau, kai pereini į gyvendinimo etapą, ne visos pasirodo svajonės, norai galimi išpildyti, tai pats kūrybinis procesas užimė daugiausia laiko. Ar yra vieta, kuria iš tikrųjų ir jūs labai džiaugiatės, ir kur jums pačiai, pavyzdžiui, įdomiausia būti? Turbūt tiek pirmas, tiek antras aukštas sudarys įspūdį lankytojams, kuomet jie matys visumą. Labai tikrai rekomenduoju mūsų filmą, kuriame rodome kuršinerija visais metų laikais, kuris perteikia ir jausmą kuršinerijos, ir garsus, ir tikrai išeisite į gamtą jau visai kitaip matydami kuršineriją. Ačiū Jums už pokalbį, labai įdomu, dėkui direktorė, o dabar pasikalbėsime su Gabrielė Beinoraitė, lankytojų centro administratorė, kuri kiekvieną dieną čia pasitiks lankytojus, aprodys jiems erdves ir turbūt papasakos tuos momentus, ko tikrai negalima praleisti. Labą dieną, Gabrielė. Sveiki. Taigi, kas čia laukia, mes be abejo žiūrovams parodysime, jūs dabar papasakojat, ką jie galės patirti, kai tik jie jau sakot, o dūmų galiu paleisti, ką tie dūmai reiškia. Tai tie dūmai iš tikrųjų žmonės nukelia, kaip ir direktorė minėjo, į patį kuršinerijos ir formavimosi laiką ir pagrindinės stichijas, kurios formavo kuršineriją, tai būtent vėjas, smėlis ir vanduo. Na ir užėjus iš tikrųjų lankytojus pasitiks pirmiausia jūros ošimas, vėjo garsas brizo ir žmonės bus įtraukti tokį kaip į smėlio gūsį, kuriame galės nusikelti į senus laikus ir po to pristatysime nerijos formavimosi visus etapus ir iki šių dienų, kaip viskas čia yra. Lankytojų centrai dabar iš tikrųjų yra tokie, kaip aš sakau, patobulėję, nes ten tikrai ne tik paveikslai ant sienų kabo ir ne tik žemėlapius galima pamatyti, bet ir daug labai pajusti, pačiupinėti. Ką jūs siūlysite? Na, iš tikrųjų, man atrodo, kad ne vienas atvažiuojantis, o gal ir nebuvęs, kuršinerijai žino, kad čia yra gražu. Ir tikrai atvažiuojam, ir čia atsipalaiduojam, ir gėrimės, ir daug ką užmirštam, bet noriu su žmonėm ir papasakoti, o tai kas yra gražu. Tai visų pirma, tai yra tokie kaip ir elementai, kuriuos galima ne tik pamatyti, bet ir patyrinėti, pačiupinėti, pabandyti pažaisti. Turime štai tokią instaliaciją vaikams, kuri būtent yra žvejybos tema, kadangi, kaip žinot, kuršinerija buvo žvejų kraštas. Na, ir žvejyba buvo jiems ne tik tai kaip amatas ir užsiėmimas, bet ir iki šiol yra išlikęs kaip identiteto dalis šito krašto. Tai dėl to turime žaidimų vaikams. Antrame aukšte yra mikroskopas specialiai kurtas šiai ekspozicijai, per kurį galima pasižiūrėti ir žuvų žvynų, ir paukščių plunksnų, ir tas pačias smėlio smilteles. Na, ir taip pat įsitaisę patogiai ant sėdmaišių, besigrožėdami kuršių marių vaizdu, galėsite pasiklausyti įvairių garsų, kuriuos galbūt girdėjote, bet net pažinote. Pavyzdžiui, ar žinote, kaip
sproksta konkorėžiai, koks tai būna sproginėjimo garsas, arba koks yra bombinimo žvejybos, bumbinimo, atsiprašau, garsas. Tai štai, tai bus įvairių garsų, kurių galima bus irgi atsisėdus pasiklausyti patogiai. Dar mačiau didelius gintaro gabalus, tai be abejo ir pažintis su gintaru. Iš tikrųjų, ten ne visai gintarai, bet jūs pataikyt, nes dauguma žmonių tikrai ir sako, kad asociacija pirma yra gintaro, bet iš tikrųjų, tai menininkas Linas Kutavičius buvo įkvėptas būtent mažyčių smėlio smiltelių, pamatęs jas per mikroskopą, kokios jos yra iš tikrųjų įvairios, įvairių spalvų, formų ir dydžių, sukūrė tuos šviestuvus, kuriuos matėte lankytojų centre. Tai jie būtent yra išdidintos smėlio dalelės, smiltelės, labai lengvos ir gražios, tai tikrai kviečiam visus pasigrožėti. Ačiū Jums už pokalbį. Visus kviečiame aplankyti būtent šį lankytojų centrą Juodkrantėje ir jau šį savaitgalį, šeštadienį ir sekmadienį laukia atvirų durų dienos. Ir iš tikrųjų, turbūt tai bus nauja erdvė, kur galima pažinti šį nuostabų kraštą. Grįžtam į studiją. Ačiū kolegijai Jovitai, o studijoje kita kolegė Karolina Panto. Labas, Karolina. Sveika. Pradėsime socialinių tinklų apžvalgą, dėja pradėsime nuo naujienų iš Ukrainos, kurios, na, slegiančios gal net ir tai būtų galima pavadinti. Taip, tai nėra šios dienos naujiena. Šią savaitę kalbama apie tai, kad Rusija prie Pokrovsko sušaudė 16 ukrainiečių karo belaisvių ir tai yra įvardyjama kaip didžiausia žinoma masinė ukrainiečių karo belaisvių egzekucija fronto linijoje. Dėl to šią savaitę ir Užsienio reikalų ministerija iškvietė Rusijos ambasados Lietuvoje atstovą, kuriam buvo pareikštas griežtas protestas ir apie tai buvo įrašų socialiniuose tinkluose taip pat. Šį kartą noriu parodyti gydytojo anesteziologo Roko Tamošausko įrašą. Jis dirba misijose Ukrainoje. Ir tikrai jautrus įrašas, viso jo neskaitysiu, jis ganėtinai ilgas, tačiau jis dalyjasi nemažai savo apskritai patyrimų ir išgyvenimų Ukrainoje, kaip sekasi padėti žmonėms, sekasi padėti kariams ir pradeda savo įrašo nuo tokių skaudžių žodžių. Matėt, kaip sušaudė 16 belaisvių, lauko pakrašty išrikiavo, parklubdė ir serijomis paguldė visus. Dronas tuo tarpu viską filmavo naktinio matymo optiką, būtent tokiais vaizdais ir dalyjosi žmonės šią savaitę socialiniuose tinkluose. Rokas Tamašauskas teigia, kad skaitė jau daug naujokų, neseniai buvo išrotuoti į Pokrovsko frontą, tai yra nauji nepatyrę kariai, kurie gauna rimtų užduočių nulinėme sektoriuje. Kalbama, kad tamsoje pamatė ateinant rusus, kareivukai kažkodėl patikėjo, jog tai savi. Nežinau, ar tai tiesa, kare niekada nežinai. Na ir toliau jis dalyjasi savo pamąstymais, kad į antrą pusę persiritus tretiems aktyvaus karo metams, kaip trūko, taip ir tebe trūksta turniketų, visureigių, monitoringo priemonių. Tuoj prasidės šalčiai, pradės prašyti termo anklodžių, termo rūbų, mėgmaišių ir žeminių uniformų kariai. Jau treti metai Ukrainoje nėra pradėta gaminti sausa plazma, tai kalbant apie kraujo perpilimą, taip pat problemų čia yra. Na ir toliau dalyjasi į savo stebėjimais ir kokios pagalbos reikėtų ir apskritai, ką jis suvokė apie pareigūnų darbą lauke. Dar kartą priminsiu, Rokas Tamašauskas, jo įrašus galima sekti Facebook'e. Na ir kaip jis minėjo dronų medžiagą, štai čia galima truputėlį pamatyti Jono Omano paskyroje. Jis per ekraną taip pat filmuoja tą vaizdo medžiagą. Vaizdas buvo užfiksuotas su Blue Yellow, beje perduotų dronų su termokamera. Vieta ir dalinys yra žinomi, tačiau na, kol kas nėra tiksliai atskleidžiama, tik tai sakoma, kad tai buvo prie Pokrovsko. Kita naujiena, tai prezidentas Gitanas Nausėda tęsė susitikimus su parlamentinių partijų vadovais ir kas apie tai yra, kas aptariama. Keletą reakcijų buvo jau tada, kai jis susitiko iš pradžių su Vilija Blinkevičiūtė, socialdemokratų lyderė, vėliau su Ramūnu Karbauskiu, Sauliumi Skverneliu, šiandien ir su liberalų sąjūdžio pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Na ir dabartiniai galbūt tokie naujesni įrašai, kuriuos noriu parodyti, tai politologo Mažvydo Jastramskio, toks gana ironiškas, kas galėtų turbūt vykti po rinkimų įrašas. Taip pat atkreipdamas dėmesį, jis rašo ir į Gitano Nausėdos ankstesnį komentarą apie tai, kad jis nematytų vyriausybėje, pavyzdžiui, Remigijaus Žemaitaičio. Jis taip ir juokauja, kad Nausėda nenori vyriausybėje Žemaitaičio. Konservatoriai nenori, kad kiti eitų su Žemaitaičiu. Blinkevičiūtė nori su visais įskyrus konservatorius, bet klausimas, ar tikrai nori pati. Karbauskis nenori Skvernelio Žemaitaičio ir konservatorius, Skvernelis nenori Karbauskio Žemaitaičio ir konservatorių. Žemaitaitis pas nežino, ko nori, Laisvės partija nori
nori laisvės nuo konservatorių, liberalų sąjūdis norėtų peržengti 5% barjerą, Uspaskichas ir Puidokas nori taikos, Vaitkus nori taikos ir pieno, sėkmės sudarant būsimą koaliciją, taip sakant. Vienas iš susitikimo klausimų ir yra, su kuo matytų koaliciją, galbūt galimi žmonės, galimos partijos, kurios patektų į Seimą. Ir Rimvydas Valatka, apžvalgininkas, parašė taip pat komentarą kritikuojantį Gitano Nausėdos šiuo žingsnius. Na, ne va, tai jis naująjį ministrą pirmininką paskyrė dar vasarą, tuomet dar ir anksčiau, netgi prieš tapdamas prezidentu antrą kadenciją pradėdamas, jis sakė, kad matytų Viliją Blinkevičiūtę, pavyzdžiui, vyriausybės vadovės poste. Na ir sako, kai taip sėkmingai ravėjama šienas, gal ir tų Seimo rinkimų nelabai reikia, nes yra neaišku, ar susitiks Nausėda su konservatoriais. Tai tokia kritika dėl tų susitikimų ir kokia yra jų prasmė. Na ir dabar apie strutį. Kas sekiau portalus, tai matė, kad Molėtų rajone klaidžio strutis. Taip, į Giedraičių seniūnijos kaimą vieną atklydo strutis ir pasirodo, kad jis jau kelias savaitės vaikšto aplink sodybas, toli nesitraukia, bet yra labai baikštus ir žmonių neprasileidžia. Ir netgi to sodybo šeimininkai negali jo pagauti. Vietos gyventojai stebisi tokiu egzotiško paukščio elgesiu, jie nerimauja, kad jeigu toliau klaidžio strutis ir nepavyks jo pagauti, jis gali ir neišgyventi šios žiemos. Kaip teigiama Molėtų rajono savivaldybės Facebook'o paskyroje, darbuotojai bendravo su aplinkosaugos ir gyvūnų globos atstovais, tačiau jie sako, kad tai yra ne jų kompetencija ir siūlo ieškoti stručio savininko, taigi yra ieškomas stručio savininkas, prašoma susisiekti. Komentaruose rašoma, kad savininkas žino, bet negali pagauti paukščio. Savivaldybė atrašo į komentarus, vienas naujesnių komentarų jų, tai kad visgi susisiekė gyvūnų globos organizacija viena, kuri ruošiasi važiuoti ir bandys pagauti strutį, galbūt pamėgins jį primigdyti, kad jis nebūtų sužalotas. Na, bet visgi, jeigu kas pažįsta paukščių savininką ir galbūt šis klaida dar padės pamatyti jam ir na, dar kaip nors pamėginti padėti šiam stručiui, prašom, pasidalijimų beveik 1000. Taip, reikia padėti rasti, grįžti stručiai namo. Dar viena tema apie Coldplay ir Coldplays. Taip, tie, kas tikrai mėgsta šią grupę, žino, kaip sunku yra gauti bilietus į jų koncertą, kurie buvo paleisti šią savaitę, koncertai Jungtinėje karalystėje. Tačiau tie, kurie nespėjo arba negali, gali pasitenkinti tuo, kad į Lietuvą atvyksta ir šiandien beje koncertuoja grupė Coldplays, kurie dainuoja Coldplay dainas. Ir kaip atkreipė dėmesį žurnalistas Šarūnas Černiauskas į tokį žodžių žaiksmą, ne tik Coldplays dainuoja Coldplay dainas, bet ir Radioactive dainuoja Imagine Dragons grupės dainas. Radioactive yra viena garsiausių šios grupės dainų, tačiau grupė, kuri dedikuoja visą savo veiklą būtent šios grupės dainų perdainavimui, taip pat koncertuoja Lietuvoje. Na ir Šarūnas Černiauskas, atkreipdamas dėmesį į tai, sako, kad toliau turbūt laukia tokie renginių hitai kaip Lady Gaga by Lady Gugu, Beyoncé by Beyoncé, YouTube by Me 3 ir taip toliau. Na ir pajokauti ir komentaruose ir įrašė taip pat apie tai, kad pavyzdžiui Džezu, Bajadė, Monika Liu bei Monika Bliu arba Mandrius Vavantovas irgi galėtų apšildyti dainininkus. Skamba kaip garsių prekės ženklų klastotis. Taip, ir trumpai dar apie katės, nes šiandien yra gyvūnijos diena, tai mes privalome pamatyti bent taip, vieną. Labai trumpai, katės yra interneto folkloro tiesiog, na, pradininkės, galima taip sakyti, ir galbūt atrodytų, kad dabar mes katės labai mėgstame internete, tačiau pasirodo, kad tai buvo prieš 100 metų, ne internete žinoma, bet kaip komunikacijos priemonė tai egzistavo, kačių memai, tie juokingi paveikslėliai, ir BBC atliko tokį tyrimą, dalyvavo su Bostono vieno muziejaus darbuotojais, žiūrėjo atvirlaiškius. Ir štai taip galime matyti, kad katės sudalyvavo ir su sufražisčių judėjimuose ir taip pat kvietė balsuoti. Na ir dar apskritai vaizdavo žmonių santykius. Taigi katės pasirodo visą laiką buvo mūsų komunikacijos priemonė. Ačiū Karolina Panto ir socialinių tinklų naujienos. Ir tuo mes užbaigsime laidą, bet Marijus Žiedas jau studijoje, tad visai netrukus žinios, kviečiu likti ir linkiu gero savaitgalio. Thank you.